Baltais klavišai šoka nuo darbų sugrubę pirštai ir suskamba melodija. Taip šios skambėsio pakilėta, kasdien savo svajonių link bėga kukli Akmenės rajono Šapnagių kaimo moteris Regina Paulauskienė. Man labai smagu, kad žmogus tokiam amžiai nori savo svajonę tiesiog įgyvendinti. Skambinti pianinu – tai viena paskutinių Reginos svajonių, kuriai moteris skiria vos valandą per savaitę, o kasdien laukia daugybė darbų. Jinai yra, nežinau, 5 ar 6 viename, nes jinai yra ir bibliotekininkė, ir pedagogė, ir bendruomenės pirmininkė, ir seniūnaitė, ir labai šiaip šiltas ir malonus, kūrybiškas, geras, visuomeniškas žmogus. Taip, Regina turi daugybę pareigų, savo sugalvotų veiklų ir svajonių. 30 metų atidavusi Šapnagių kaimo mokyklai, šiandien su meilė skuba pas būsimuosius Kruopių pirmokus. Su auklėtoje Regina viską mokam lipdyti, skaičiuoti, atimti, sudėti, skaityti, viską mokam. Reikia būti gerai mergaitei, kad būtum tokia gera auklėtoja. Regina pasakoja, kad tik mylimas darbas teikia malonumą ir tai, kad atiduoda visą save, tiesiog nejaučia. Kiekvienas žmogus gerus darbus gali atlikti ir tyliai. Būtent tokia savybė pasižymi Regina. Tačiau iš pažiūros kukli kaimo moteris išties Akmenės krašte gali nuversti kalnus. Reginai rūpi kiekvieno žmogaus šviesus gyvenimas. Neįsivaizduoju savęs, kaip aš gyvenčiau, jeigu to viso neturėsiu. Neturėčiau ir, nežinau, tada turbūt sugalvočiau namie kažką daryti, bet vis tiek nesėdėčiau, nes nesuprantu žmonių, kurie kartais sako, neturiu ką veikti. Man taip nebūna. Būti mokytoja Reginos pašaukimas, o Šapnagių kaimo pamilo, dirbdama senojoje mokykloje. Ir šventės organizuoja, vaikus mokina į mokyklą, ir mūsų vaikai išauga, ir anukai išauga. Mylim Reginą. Yra vat, Šapnagiai bendruomenės, čia jau mokytoja pati jinai apie kaimą sukūrė tą knygą, išleido, daug idėja darbą, daug važinėja, daug nuotraukų surinkta, nu, kaip toks mažas kaimelis savo turi kažką tai. Jau 2 metai Regina Šapnagių kaimo bibliotekininkė, tad ir mažam, ir garbaus amžiaus seniorui jis suranda ir gerą žodį, ir gerą knygą. Čia biblioteka viskas, nu, be juos tai buvo, nu, apmirusi taip jie buvo. Kaip gera būti reikalingam ir nešti šviesą savo delnuose. Tai tokia yra Regina, nešanti knygą, spausdintą žodį ir kaip asmenybė savo saulės šviesą. Reginos iniciatyva įgyvendintas ne vienas bibliotekos projektas. Šapnagių kaimo žmonės šiandien džiaugiasi puikiai įrengtais bendruomenės namais. Jaunimas pamėgo laisvalaikio ir žaidimų teritoriją, bet Regina dar ir 4 vaikų mama, o namuose senojo lietuvių ūkio tradicijų puoselėtoje. Ji iš tikrųjų yra be galo aktyvus žmogus, nuostabi mama, mano žmona ir šiemet močiutė. Mano mama pati geriausia mano pasaulyje. Mama. Kartais žmonės nesako man ten kasdieną padėkos kažkokių žodžių, bet aš suprantu iš jų žodžių, iš jų akių, o ypač kai prieina ir sako, Regina, ačiū, kad tu esi, tai jaučiuosi tikrai labai vertinta ir labai laiminga. Pilna meilės Regino širdis ir vėl svajoja, tad kam dar skirtų savo nakties laiką? Aš prisimenu iš vaikystės, kad mama mėgdavo labai piešti, knygą skaityti, daug paveikslų būdavo, kol mes buvom jaunesni, patiko ir tapydavo, tai dabar jai nebėra laiko tam. O kol kas ir vėl baltame lape užrašytos natos bėga per klaviatūrą ir suskamba Reginos, Šapnagių saulės, kukli, pilna atsidavimo ir meilės aplinkiniams gyvenimo melodija. Už savo kandidatę balsuokite siūsdami SMS žinutę trumpuoju numeriu 1670. Žinutės laukelyje įrašykite STV ir kandidatės numerį. Žinutės kaina 35 centai.